Na, prašom, čia sėskit, kur jums patogu, o aš atsisėsiu prieš jūs. Sveiki, ponas. Labai gerai, griebkit po mikrofoną, aš tuo žiūriu, visi jie yra įjungti. Labai gerai. Trumpas tik tai klausimas, kaip jaučiatės visi trys čia kartu susėdę? Kaip visada, čia ne pirmas, ne paskutinis kartas. Smagu jums, gerai, jūs gerai jaučiatės kompaniją, galite ir patylėti. Labai gerai, japonai visą laiką prie jūros. Jaučiasi. Labai gerai, japonai prie jūros iškeliauja patylėti, kad sužinoti, kaip gali ženytis ar ne. Visgi šiandien čia mes esam rimtais klausimais, nes kompanija labai rimta ir man neatleis, jeigu aš uždavinėsiu kvailus klausimus, bet be jokios abejonės rimčiausiai jūs esate čia ir prašym jūsų kelias minutės paruošti lengvus kažkius tai prisistatymus ar ne ir esamą temą kolegoms. Tai ar galiu jūsų paprašyti nuo to ir pradėti? Galima, ar ne? Tai tokia tvarka kaip ir startavome, jeigu galim, ar ne? Ponas Kreivy, prašom, 4,5 minutės. 4 minutės jūsų. Ačiū labai, tai smagu jūs visus matyti. Labai diena. Ir tokia rimta publika, nuo kurių priklauso, kaip atrodys miestas ir kaip atrodo jisai miestas, daug nuo jūsų priklauso. O savo programą mes sakome, kad su komanda, Tėvynės sąjungos komanda, sakome, kad Vilnius turi būti patogus, sveikas ir išmanus. Tai patogus miestas, šiai dienai mes matome, kad patogu dažniausiai gyventi yra tik tai miesto centre, nes miesto centre mes turime ir darbo vietas, ir visą reikalingą infrastruktūrą, tiek laisvalaikio praleidimui, tiek kokybiškam sportavimui, tiek daug kokybiškų mokyklų, darželių ir kitų dalykų. Tuo tarpu mėgamieji rajonai yra tapę tik tai mėgamaisiais, žmonės grįžta į mėgamosius rajonus tai pernakot. Jeigu žiūrėsime realiai, kaip yra planuojami, projektuojami miestai ir patogus miestai, tai turbūt 15 minučių spindulių bloke turėtume rasti visą patogią infrastruktūrą. Ir parką, ir sporto infrastruktūrą, ir gerą mokyklą, darbo vietas ir kiti dalykai, daugybė miestų, ar tai Barcelona, ar pačiam teko Paryžių gyventi nemažai. Tai tokius dalykus gali rasti ir mes manome, kad tas dėmesys mėgamiesiams rajonams turėtų atsirasti ir esant patogiai infrastruktūrai šalia, turbūt žymiai mažėtų tas judėjimas mieste, vežant vaiką iš Šeškinės į Žirmūnus ir paskui vykstant į darbą centre. Patogus miestas, kuris turi patogią transporto infrastruktūrą, kuomet viešasis transportas yra patogus, kuomet gali kokybiškai atvažiuoti ten, kur tau reikia. Ir čia mes man sakome, kad vilniečiai praleidžia dabar, jeigu pagal statistiką, pagal darnaus judumo planą, matome beveik per metus 7 paras stovėdami kamščiuose, grinai stovėdami be judėjimo. Tai yra galimybė, manome, kad įdiegus ir išmanės valdymo sistemas, teismo valdymo sistemas AX, kurios grįsto dirbtiniu intelektu, sujungiant visas jau ir veikiančias sistemas, ir tos žalius kolidorius Siemenso, kurie yra padaryti į bendrą sistemą, pralaidumą, transporto pralaidumą galime sumažinti padidinti 20%. Taip pat mes sakome, kad Vilniui reikia didelio pajėgumo transporto priemonės, nes esamų greitųjų autobusų skaičius dabar yra per mažas, nes žmonių kiekis piko valandomis juose viršyje dvigubai visas normas, tai reiškia, kad mes turime dvigubinti, o jeigu norime dar didinti žmonių skaičių važiuojančių viešuoju transportu, kokybiškai važiuojančių viešuoju transportu, netgi dar kartą dvigubinti. Tai Vilnius neišvengiamai turi turėti didelio pajėgumo transporto priemonę, ir čia yra jos trys, yra turbūt BRT talpėjo autobusai, yra tramvajus, yra metro, vėl turbūt gal nelysiu detaliai į kiekvieną prašymą, bet mūsų manimo optimaliausias variantas yra tramvajus, bet šiuo atveju sakome, kad tą klausimą pateiksime visiems vilniečiams į referendumą, būtų pirmasis referendumas vilniečių atsiklausiant nuomonės. Tačiau viskas jau.
Teoriškai taip. Nu, čia kaip Oskaruose, tuoj pradės muziką groti ir nebesigirdės jūsų. Tai ir paskutinis, aš manau, kad turbūt dalį infrastruktūros galima tikrai plėsti tokios sunkios infrastruktūros, kaip vedukai, tuneliai ir kai kuriuose vietose, ir tai po Antakalnio žiedo, arba... Supratu. Galima būtų... Tai kada galim turėti tą pagreitinimą 20% tos, kada pridėsim? Mes, jeigu kalbant apie... Nes realiai išmanę, čia, prieš tai, aš taip tik trumpai, prieš tai žmogus pasakojo apie išmano namą, Iron Maną, ir sakė, kad dvigubai terminai viršijo lūkesčius. Ar visgi nėra taip, kad ir čia svajonės yra vienokios, o... Na, tai žiūrėkim, mes kalbam dabar, jeigu apie 20% mes kalbam, tai 20% yra tik tai dėl dirbtinio intelekto ir per visą transporto organizavimo sistemos. Tai čia yra statistika, bendra statistika, ir čia nėra raketų mokslas, net dirbtinio intelekto, vien smegenis kainuoja kažkur 6 milijonus eurų. Ir yra įmonės, kurios tą teikia, teko visai neseniai susitikti su viena austrų kompanija, kuri tuos dalykus daro. Tai... Na taip, su to dirbtiniu intelektu taip pat panašiai aš atsimenu, kaip ir su naujoviškais troleibusais buvo, kai močiutės nežinodavo, kaip biletėlį išmušti ir sakydavo, jenina įstoti. Tai matot, žmonėm ko gero nereikės su to dirbtiniu intelektu draugauti, nes dirbtinis intelektas draugaus su šviesoforais. Na taip, duok dievę, kad taip ir būtų, be jokios abejonės mes visą laiką už visas naujoves. Kad tik tai jos būtų greičiau. Prašau, pono Šimašiu, jūsų eilė. Labą popietę visiems pirmiausia. Iš karto aš noriu pasidžiaugti, kad aišku, šiandien miestas yra truputėlį kitoks, negu buvo prieš 4 metus. Mes statome 4 kartus daugiau gatvių, turbūt kokie 6-7 kartus daugiau pėsčiųjų takų, 7 kartus daugiau apšvietimo, 10 kartų daugiau medžių ir dar visko daug daugiau. Autobusai nebeužsidega pakeliui. Maždaug 2 per metus užsidegdavo, turim naują, bet aišku, tai yra tik tai gera pradžia, reikia judėti tolyn. Be abejo, skola 170 milijonų eurų ir mažesnė, tai irgi reikėtų paminėti. Mano 4 pagrindiniai akcentai programos, ką aš noriu pakeisti mieste, didžiausios ambicijos, realistiškos, bet didžiausios. Pradėsiu iš tikrųjų gal nuo toliausios srities šiai auditorijai, tai yra švietimas. Dažnai mes sakom, kad švietimas ateitis, bet užmirštam realybę, kaip tai atrodo, tai ir mokyklų. Atnaujinimo, radikalaus atnaujinimo programa, kad nebūtų taip, kad Vilniuje mokyklos prasčiausios, antroje vietoje Kaune, trečioje vietoje Klaipėdoje, kad ką turim realią situaciją, ir mokytojų pritraukimas, tai yra švietimas, pirmoje vietoje. Antroje vietoje, antras dalykas, tai yra, kad miegamieji rajonai taptų tikrai gyvenamaisiais rajonais, kad išsivaduotum iš tos sovietinės arba 19 amžiaus koncepcijos, kad grįžti namo po darbo, išsimiegi ir ryte vėl darbo važiuoja. Kad iš tikrųjų būtų ką veikti. Ir čia tie dalykai, kas padaryti, ar ten kiemai, ar viešos erdvės, tai yra tik pradžia. Svarbu, kad kiekvienas rajonas turėtų traukos tašką, kur būtų prasmė atvažiuoti iš kito rajono, kad būtų viešos erdvės ir kad būtų vienareikšmės patrauklumas gyventi. Tai čia atskira didelė programa. Trečias dalykas, be abejo, judėjimas. Judėjimas turi tapti malonumų mieste, kuo šiandien dėja kol kas nėra. Ir čia pagrindinis akcentas yra pats archaiškiausias ir senoviškiausias, visiškai nemodernus, ir tai yra judėjimas pėsčiomis. Nes jeigu norime, kad žmonės važiuotų viešuoju transportu, žmogus turi ateiti iki stotelės ir nuo stotelės vėl ateiti iki taško. Ir iš tiesų labai aišku yra, kad iki 2 kilometrų žmonės paprastai būna linkę vaikščioti pėsčiomis. Vilniuje daug mažiau žmonių tai daro, nes miestas niekada nebuvo planuojamas kaip skirtas vaikščioti pėsčiomis, skirtas bet kam kitam. Tai būtent normalus pėsčiųjų takai, kuriais malonu yra vaikščioti, čia yra esmė. Tada viešasis transportas, kuris yra greitesnis ir malonesnis, tai yra ta programa, kuri pradėta ją užbaigti ir pagreitinti viešus transportu. Tiesą sakant, už 1 kilometrą metro liniją mes kainą, už to 16 milijonų mes galim išspręsti visus butelio koklelius greitiems autobusams ir kitiems autobusams ir keletų procentų netgi padidinti vidutinį greitį, kas būtų esmė, tai iš tikrųjų daug labai išspręstų. Ir paskutinis 4. punktas, tai yra atskiras rajonas, stoties rajonas, kaip sakau, miestas kažkada labai sėkmingai upę peržengė į dešinį krantą nueidamas, pradėjo žengti maždaug prieš 150 metų, prieš 40 metų jau rimčiau, dabar tikrai esam miesto centre, va štai čia, bet geležinkelio taip ir neperžengė nuo 61 metų, kai pastatytas, 861 metų, jeigu nuo Rotušės aikštės pažiūrėsime, iki čia, kiek čia būtų, kokie 25 minutės pėsčiomis. Įsivaizduokim, nuo Rotušės aikštės 25 minutės einam į priešingą pusę, kur mes atsidurėm ir ką mes ten praeinam. Tai yra visiškas nesusipratimas miesto raidoje, todėl svarbu pietinę kryptį labai išvystyti ir aišku, stotis čia yra esmė, čia yra
taškas, kur viskas susiveda, tai turim labai konkretų projektą, kaip tos nereikalingus manevrinius bėgius paversti naujo autobusų stotimi, integraliai susieta su geležinkelio stotimi ir viešo transporto terminalu. Ir be abejo, kadangi dabartinė valdžia nori vieną ministeriją, nežinau, kodėl būtent žemės ūkio, bet iškelti į kitą miestą, į Kauną, tai natūralu, kad visi neišsikels, natūralu, kad tokios ministerijos kaip susisiekimo ar žemės ūkio turėtų tenai atsidurti geriausiai, galbūt ir kiti objektai labai svarbus, tai būtent tai būtų naujas urbanistinis miesto raidos taškas, nemažiau svarbus kaip miesto peržengimas per upę į dešinį į krantą. Tai tokie pagrindiniai keturi akcentai ambicijos. Ačiū. Ačiū Jums labai. Tik tai toks dar įdomus dalykas. Jūs sakote, žmonės tokie, kur nespėja jau iki namų nuvažiuoti, ar ne, per tos visus kamščius. Ar NT vystytojams reikėtų gal imtis tokio plano kaip Japonijoje, ar ne, kur sukurti mėgamas vietas darbo vietose? Šiaip tai čia yra vienas iš paradoksų, su kuriais vystytojai labai susiduria. Tai pagal mūsų įstatymus miegoti darbe yra draudžiama. Draudžiama, nes miegojimas tai yra gyvenimas ir nesuderinamas darbo. Lygiai taip pat kaip ir dirbti namuose draudžiama. Nes jeigu aš daugiabučio kieme laiptinėje sugalvoju bute kažką tai mokyti arba konsultuoti, tai yra draudžiama pagal statymą. Ir tai yra vienas iš didžiausių absurdų. Man atrodo, kad taip, reikia miegamųjų vietų darbe, reikia darbinių vietų gyvenamosiose rajonuose, reikia miesto miksuotumo ir mišrumo, kad mes iš tikrųjų pirmose aukštose matytume parduotuvės, kavinės ir kitus dalykus, antrose aukštose ofisus, aukštesniuose aukštose gyvenamosius butus. Ir baseinas paskui. Baseinas, o paskui ten tas aero visas aerodromas. Visas naujos. Iron Man nusileidimo aikštelė. Prašau, ponas Zokai. Tai laba diena, malonu čia būti, daugumą iš jūsų pažįstu gerai, atsistojau, nes noriu blitz apklausų keletą padaryti. Kas iš čia esančių naudojasi viešojų transportų? Prašom pakelti rankas. Ačiū. Kas iš čia esančių naudojasi automobilių dalinimosi sistemomis, kaip CTB arba, pavyzdžiui, Spark? Klausykit, tiek mažai. Dėkui. Ir kas iš esančių yra deklaravę gyvenamąją vietą Vilniaus mieste? Na, čia geresnė statistika. Tai dėkui. Ir vertindamas tai, kad auditorija yra specializuota ir turim kalbėti apie Vilniaus miesto plėtrą ir vystymą, tai be abejo stengsiuosi kalbėti būtent tai, kas jums aktualu. Tai pirmas dalykas ir svarbiausias matyti šiandien yra, kad miestas turėtų savo pagrindinius dokumentus, pagal kuriuos jūs galite planuoti savo investicijas. Tai yra miesto bendrasis planas. Aišku, tikrai nėra normalu, kad miestas per ketverius metus, jau dabar penktieji eina, neturi miesto pagrindinio dokumento, tai yra bendrojo plano. Naujai parengtas bendrasis planas yra tikrai kokybiškai geresnis dokumentas, yra daug lengvesnių dalykų, kalbant apie investicijas, įskaitant apie pasirinkimą paskirties statant. Tačiau, aišku, tam tikrų strateginių dalykų jame trūksta, tai būtų pirmasis mano darbas koreguoti esamą bendrąjį planą, kuris dar nepatvirtintas ir kad kuo skubiausiai jis būtų veikiančių dokumentų. Kitas be abejo dokumentas tai yra miesto senamiesčio specialusis planas, kurio dauguma investuotojų laukia ir nesulaukia ir jis jau ruošiamas kultūros paveldo departamento daugiau negu 10 metų. Trečias dalykas – miesto strateginis planas, pagal kurį jūs žinotumėte, į kurią pusę realiai miestas judės, o tai nebūtų vien tik tai pasisakymai, kad, žinot, darysim ten kažką arba darysime ten kažką. Kad tai būtų veikiantis dokumentas ir pagal jį jūs, tiek ir tie atvažiuojantis investuotojai į Vilnių, galėtų planuoti savo investicijas. Toliau, sutvarkyčiau santykius su Nacionalinė žemės tarnyba. Žinome, kad nėra lengva institucija, taip pat su statybų inspekcija, tam, kad būtų galima išvengti tų konfliktų, kurie šiandien nebejotinai trukdo miesto planavimui, miesto sprendimų priėmimui, nes kartais labai malonu Facebook'e kažką iškeikti, gauti daug laikų, bet po to, kai tada savivaldybės darbuotojai eina į tą instituciją ir prašo suderinimo, atsijungia natūralus žmogiškas veiksnys – biurokratija. Jos turėtų būti kuo mažiau. Toliau, be abejo, Vilnius šiuo metu garsėja kaip miestas, kuris savo struktūroje neturi ekonomikos ir investicijų departamento. Šiuo atveju net ūkio ministerija pakeitė savo pavadinimą. Kodėl? Todėl, kad jinai buvo reorganizuota ir šiandien faktiškai departamento, kuris Vilniaus miesto savivaldybės administraciniam lygmeny užsiimtų investicijų aptarnavimu, Vilnius neturi. Tokių Europos miestų, bent jau sostinių, nežinau. Tai be abejonės būtų atkurtas ekonomikos ir investicijų departamentas, tame tarpe padalinys, kuris dirba anksčiau, kurie turėjo patirtį tikrai žinot, buvo lobistai sistemos viduje, padėdami aptarnauti investicijas, kuo greičiau gauti sprendimus, reikalo esant eiti ir kitas institucijas, ar tai būtų ministerijos ar kitos žinybos, ginant investicijas į Vilniaus miestą.
Lygiai taip pat ir savo pusės, kaip visą laiką esu daręs, niekada nebėgsiu bendravimo su verslu, visada padėsiu investuotojams, visada bendrausiu reikloje esant, ginsiu investicijas ir kitose valstybės institucijose, nors tai šiandien, kaip atrodo, politiškai nėra madinga. Na ir pabaigai, bus atnaujintos taip vadinamos penktadienio investicinės valandėlės, kada pagal investuotojų poreikį susėda visų institucijų atstovai, ne tik savivaldybės, bet ir kviestiniai svečiai, ar tai būtų Žemės ūkio ministerija, ar Versli Lietuva, ar kitos, ir prie vieno stalo, kad nebūtų sugedusio telefono, išsprendžiamos problemos, priimami sprendimai ir jie toliau jos belieka tik tai sparčiai ir greitai įgyvendinti. Na, o pagrindiniai prioritetai, grįžtant prie jų, tai be abejo, norėtume, kad kuo daugiau žmonių naudotųsi viešojų transportų. Tam turime Talino pavyzdžių idėją nemokamo viešo transporto, kuris būtų labai svarbi priemonė mažinant kamščius Vilniaus miesto centre. Talinas sumažino 6% ir be abejonės mažiau taršos, mažiau triukšmo ir kitų dalykų. Mielai atsakysiu klausimus. Ačiū. Puiku. Klausimus mes dar pildome, nebijokit rašykit, būtinai pasistengsiu juos visus užduoti. O kol kas klausimas yra toksai. Koks jūsų manimo yra didžiausias miesto ūkio iššūkis 2019 metais ir kaip jį derėtų spręsti? Jeigu ūkio iššūkis, tai nebijotinai transporto sistemos pakėlimas į aukštesnį lygmenį ir užbaigimas, sakykime, gatvių infrastruktūros ir pėsčių infrastruktūros. Tai yra didžiausias iššūkis ir didžiausias jis elementariai dėl to, kad brangiausias. Ir tai yra bent trijų dalykų, pačių didžiausių, tai yra Žirnių Liepkalnio sankryžos, Šiaurinės gatvės ir Mykolo Lietuvio gatvės užbaigimas. Ir tai yra būtent didžiausias dalykas, bet be abejo visa kita užpildanti pėsčių takų struktūrą ir viešo transporto struktūrą, tai yra tikrai irgi labai svarbu. Yra daugybė iššūkių ir mano manimo vienas iš tokių didžiųjų iššūkių, kuris turbūt ne tik tai 19 metams, bet ir toliau yra būtent visa sporto infrastruktūra Vilniuje. Šiai dienai mes turime vieną veikiantį Fabijoniškių baseiną, gerai, dar turbūt kažkada rekonstruosis Lazdynų, bet jeigu pažiūrėsime mažesnius miestelius, kokie ar Pasvalį, ar Šalčininkus, ar bet kur, turi po vieną, kiti net po keletą baseinų. Tai, o net, mes kalbame ne tik apie baseinus, kalbame apie ir ledo arenas, ir kalbame apie maniežus ir kitus dalykus, kur realiai futbolo aikštynus žmonės neturi kur sportuoti. Tai turbūt tas yra nepatenkinama ir tuos dalykus reikia skubiai spręsti. Kalbant apie infrastruktūrinius dalykus. Taip pat yra visa eilė projektų, kurie galėtų sparčiau statytis ir vedukai, ir kiti, kur Žirnių gatvės vedukas, kuris ministerijai skirusi pinigus ir niekaip investuotojai laukia aplinkų sklipuose, nori ir logistikos kompanijos steigtis, negali judėti į priekį, nes niekaip nepajuda šitie projektai. Kitas aspektas, jeigu kalbant apie iššūkius, tai turbūt didžiausias iššūkis bus po gegužės trečiosios dienos, kas veš šiukšlės Vilniuje, nes visos sutartys nutrauktos, konkursai irgi liktai sustabdyti, tai meras naujas atėjęs, turbūt po inauguracijos, turbūt sėdės mieste, kuriame bus pilna šiukšlių. Kodėl, kiemuose deginsim, bus ką veikti. Taip. Tai iš tikrųjų pagrindinis matyti iššūkis šiandien yra Europos Sąjungos lėšų panaudojimas. Vilniaus miestui priklauso virš 300 milijonų eurų Europos Sąjungos lėšų. Iš jų šiai dienai, tai yra ne šiai dienai, atsiprašau, mano duomenys yra gruodžio pirmosios dienos, yra panaudota nepilni 18 milijonų eurų. Kaip žinote, pagal Europos Sąjungos skirstimo tvarką, iki šių metų galo, tai yra šie metai yra paskutiniai, kada būtina užkontraktuoti, tai yra parengti paraišką, turėti techninį projektą, pravesti konkursą, pasirašyti sutartį. Kitaip tariant, liko nepilni metai, kad Vilnius galėtų panaudoti tuos pinigus, kurie šiandien jam yra galimi pagal Europos Sąjungos skirstimo tvarką ir metodiką. O po 2020, kaip žinote, Vilnius į daugelį paramos lėšų negalės pretenduoti. Tai čia problema šiandien numeris vienas, nes tai yra didžiuliai pinigai, kurie pagerintų ir leistų šiandien ženkliai pagerinti susiekimo infrastruktūrą. Čia buvo minėta be abejonės, tai tikėkime, kad šį pavasarį būtų galima pradėti Žirnių ir Liepkalnio sankryžos su dviejų lygių rekonstrukcija. Mykolo Lietuvio dar detalaus plano nėra parengta, tai tikrai šiais metais mes jo nepradėsim. Be abejonės Nemenčinės butelio kakliukas, kelio sutvarkymas ir daugelis kitų. Ir tam, kad šios darbus padaryti, tai nors čia gerai buvo pajokauta, kad darbo vietoje negalima turėti lovos, bet 19 aukšto tikrai atsinešiau lovą, dušas ten yra, virtuvėlė taip yra ir pradžiai kokį mėnesį reikėtų ten gyventi, kad įvesti tą greitį, kurio reikia šiandieninė miestui.
Dėkui Jums. Sakykit, dar vienas klausimas, toksai, kuris yra paruoštas iš anksčiau. Kiek Vilniaus miesto plėtroje turi būti valdžios, o kiek verslo iniciatyvų? Kadangi savivaldybės inicijuotų viešoji ir privačioji partnerystė ir jų projektų turime nedaug, o pastarieji keli objektai stringa teismuose ir teismo salėse. Tokie kaip daugiafunkcinis centras arba kaip stadionas arba kaip gatvių apšvietimo tinklai. Tai grįšiu prie to klausimo, kiek turėtų būti verslo, kiek valdžios visgi ir koks pasiskirstimas tai turėtų būti? Man tai labai aiškus atsakymas į tą klausimą, yra funkcijos, kurios turi atlikti valdžia ir čia turi būti valdžios. Na, dominuojamas rytis, net muzika turi užsakyti, jeigu ir privatus subjektai dalyvauja ir yra vietų, kur yra na, tik privatus, iš valdiškų sričių tai aišku yra ir švietimas, ir na, sakykime, judėjimo infrastruktūra. Visa kita tai turi būti labiau dominuojama privataus sektoriaus, vienareikšmiai. Aš tik patikslinsiu, kad gatvė apšvietimo projektas, jisai nestringa, jisai kaip tik pradėtas yra vykdyti ir vyksta dideliais tempais. Čia kita problema buvo, kad prieš 4 metus sutartis sudaryta, jinai užtrigo dar už praeitoj kadencijoj dėl to, kad na, nepavyko finansavimo gauti, bet tai čia sena istorija ir pernykščiai lapai. Dar aš tik tai grįšiu prie ankstesnio klausimo, kadangi lyg ir apie ūkį buvo klausimas, kolegos plačiau atsakė, man atrodo, kad didžiausias miesto iššūkis yra iš tikrųjų geresnis švietimas. Nes kai eina kalba apie miesto planavimą į ateitį, na, ten, kuriais metais, 30-ais, 40-ais metais, kaip pažiūrėsim, mes vieną dalyką turim neišvengiamai planuoti. Jeigu mes turim 3-metį vaiką, kuris šiandien ateina į darželį, tai mes suvokiam, kad jisai po 20 metų, kai jam bus kokie 23 metai, jis išeis į darbo rinką arba kažką daryti. Tai mes turim nuspėti, kokių kvalifikacijų jam reikės po 20 metų ir apie tai galvoti šiandien. Laiko nėra vėliau. Tai būtent čia yra iššūkis, kaip padaryti ateičiai pasiruošusias laisvas asmenybės, kaip padėti joms, pradedant nuo darželio. Tai čia yra, iš tikrųjų, man atrodo, miesto didžiausias iššūkis, jeigu mes žiūrime platesniam kontekste ir truputėlį giliau, išeinant už ūkio srities. Mano manimu, kad turi galioti subsidiarumo principas ten, kur turbūt verslas gali kokybiškai, skaidriai ir efektyviai susikuria reali konkurencija tarp verslo subjektų vystant projektus kažkurios ir koncesijos būdu, pavyzdžiui, tai tikrai tuos dalykus galima atiduoti verslui. Ir netgi vystant sporto infrastruktūrą visą, savivaldybė turbūt ir neapsižios visko, nes poreikis yra tiek didelis, kad ir verslas tilps, ir savivalda tilps su savo lėšomis. Tik dar kartą noriu pabrėžti, kad visi konkursai turi būti skaidrus. Negali būti, kad konkursas yra laimimas 100 milijoniniai sumai, kai dalyvauja vienas dalyvis ir to su šleifu tam tikru. Iš tikrųjų, verslas šiandien yra pagrindinis stimuliatorius visų investicijų Vilniaus mieste ir be abejonės verslas valdo geriausią know-how, žinias, technines naujoves ir aišku, valdžia turi įsiklausyti ir girdėti, kas siūlo verslas ir būti šalia bent jau paremdamas arba palaikydamas įvairias iniciatyvas. O kalbant apie privačią ir viešąją partnerystę, tai aš visą laiką buvau šalininkas tokių projektų. Paminėsiu, kad Vilnius yra vienas iš pionierių ne tik Lietuvoje, bet ir rytų ir vidurio Europoje. Ir daugelis miestų iš mūsų mokėsi, pradedant Vilniaus šilumos ūkio koncesiją, Ozo pramogų parko, Halės turgavietė, Kalvarijų turgavietė, kur yra turtas savivaldybės, bet jisai renovuojamas, investuojamas ir operuojamas privataus partnerio pagalba. Balsių mokykla pirmoji, kuri taip pat buvo pionierius tokio tipo projektas Lietuvoje ir ne tik Lietuvoje, pažeminis parkingas po Gedimino prospektu ir daugelis kitų. Taigi aš matyčiau didelę sinergiją tarp viešojo sektoriaus ir privataus. Aišku, kriterijai labai svarbus, kad būtų ekonominė logika. Paskutiniu metu čia gal buvo iškrypęs supratimas, kad taip savivalda arba valstybė gali pigiau pasiskolinti, o ne realiai įgyvendinti privačios partnerystės projektą, kur naudos sukūrimas kitaip. Tai vengiant va tokių skolinimosi dalykų, tai tie projektai tikrai būtų vieni iš tų, kuriuos tikrai remčiau ir palaikyčiau. Ir būtų gerai, kad ateitų verslas su savo idėjomis. Tarp kitko, gal ir kažkur paminėjau, kad norėtume statyti Vilniaus mieste 4 vaikų ir jaunimo centrus, toks koks yra Konstitucijos prospekte, o jis, kaip žinote, traukia apie 30 tūkstančių moksleivių per mėnesį. Tai kad tokius tipinius projektus parengtų statytume šiaurinėje, pietinėje, vakarinėje ir rytinėje dalyje. Tai jau sulaukiau net keletos įmonių pasiūlymų, sako, puiku, skelbit konkursą, mes mielai dalyvausim, galėsim pastatyti ir operuoti, o jums tik tai reikės, kaip sakyt, pirkti paslaugą, tad kad patenkintume jaunimo vaikų poreikius. Taigi manau, kad yra daug vietų tokiai partnerystėje.
Dėkui. Kalbant apie apskritai idėjas, šiek tiek toks fun vienas klausimas. Kokias vieną arba dvi idėjas jūs norėtumėte pasiskolinti iš geriausių Europos ar pasaulio miestų ir pritaikyti čia Vilniuje? Na, sakyčiau, ko reikia Vilniui, ir čia kaip tik diskutuojam su vienais investuotojais, kurie ieško idėjų. Man žavi Varšuvoje esantis Koperniko muziejus, kas buvo, galbūt žinot, tai yra daugiau negu berods 15 tūkstančių kvadratinių metrų Koperniko muziejus, virš milijono lankytojų per metus, vidutiniškai vaikai ir, arba grupė tėja praleidžia po 3,5 valandos, ir kuo jis svarbus, galbūt kalbant apie švietimą ir kūrybiškumą. Tai yra, nėra tipinis muziejus, kur ateinate ir žiūrite eksponatus, jūs ateinate tampate dalyviu viso proceso. Tai aš manau, kad panašaus, tik aišku įdomesnio, nes mes negalim kartoti, mums reikia kitokią temą, mes tą temą turim, kol kas negaliu garsiai sakyti, nes čia bus panašiai kaip prie Masko, sakys biškelį per tolinoje, bet iš tikrųjų turim tokių idėjų, kad atsirastų panašus regioninio lygio traukos centras ir svarbiausia, kad yra investuotojai, kurie jo domisi. Tai čia būtų vienas pasiūlymas arba viena idėja, o kita, sakyčiau, galbūt būtų idėja, tai būtent naujo tilto, čia šalia kaip tik kaiminystai, Baltojo tilto pakilimas, perprojektavimas iš naujo, kad nuo Konstitucijos prospekto pažeminio parkingo mes eitume į kitą pusę virš upės ir Goštauto gatvės, kad jis būtų šiuolaikinis, modernus, naujas Vilniaus miesto architektūrinis simbolis, dengtas nuo kritulių ir sniego, jo būtų galima išlipti sutvarkytoje Lukiškių aikštėje, inkorporuotas būtų, jie būtų naujų įstatomus pastatus, o per vidurį, kaip Niujorke, yra rekonstruota aukštutinio, taip vadinamo metro, ar kaip čia pavadinsime, trasa panaikinta, kad sustoja vidury, galėtumėt stovėti vidury upės neries ir praleisti gražiai laiką. Norėjau paklausti, iš kurio miesto čia šitą idėją? Čia iš Niujorko. Bet jau supratau. Prašau. Ja, tai vis tiek nesusilaikysiu šito vietoje, tai aš tikrai tikiuosi, kad nebus tokių nesamoningų idėjų realizuojama Vilniuje ir bandoma kopijuoti kažkokius absurdiškus dalykus, nes Niujorke high railas yra ant senų bėgių, kuris yra istorinis žavesys, žaluma ir iš tikrųjų traukia miestiečius, nes nuspręsta buvo nenugriauti, o tą panaudoti. Tas dalykas, kuris buvo madingas 60-ais metais daryti vamzdžius, kuriais vaikšto žmonės, tai tikrai man to dalykas, kurio nereikia kopijuoti. Ir čia aš pasakyčiau iš karto, su ko susiję, su ko, ką aš norėčiau nukopijuoti. Tai iš Amsterdamo ir Kopenhagos pėsčių ir dviračių judėjimo infrastruktūrą, manau, kad tą reikia kopijuoti. Ir iš Vienos norėčiau kopijuoti bendrą miesto struktūrą. Ir tiesą sakant, ir pateikimą bendro plano kontekste, ir miesto gyvybės struktūra, tai kaip atrodo centras, prie centro esantis rajonai ir dar neperaugantis į priemiešius. Ir čia nors Dainius gyveno Paryžiui, tai turbūt irgi kaip reikia antipodą parodyti, tai tikrai nenorėčiau, kad Vilnius vystytųsi kaip Paryžius, kur yra nuostabus centras, labai geri priemiešiai ir baisus tarpas tarp jų, kur net policija bijo įvažiuoti, nes tai yra visiškai nudrengtas, nugyventas rajonas. Tai čia turbūt viena, o ne Paryžius, jeigu šia prasme. O tai... Turbūt be abejo, Remigijus apie vieną jau gerus žodžius pasakė ir transporto sistema ir kiti dalykai yra tiesiog puikus, o man be turbūt iš tokių europinių miestų, turbūt Barcelona, tai yra pirmiausia visas išmanumas ir išmanaus visą miesto koncepciją, kaip jie diegia. Toliau Paryžius, parkai, turbūt kiekvienam arondismante, kuri gali puikiausius parkus surasti, o iš Varšuvos turbūt pasiskolinčiau idėją žydų muziejaus, nes mes turėjom didžiulę bendruomenė, kuri kartu su mumis kūrė ir Vilnių, ir visą valstybę, kuri dėja yra išnykusi ir mes tikrai tą atminimą turime ne tik tai atminti, bet ir ateities kartom perdėti tą visą paveldą, kuris dar yra išlikęs. Tai turbūt ar šalia sporto rūmų dabar esančių, ar kažkur kitur tas muziejus galėtų atsirasti toks ir pagerbent, ir kartu tą visą paveldą perteikti ateitiems kartams. Dėkui labai. Noriu šiek tiek pagyvinti klausimų lentelę, todėl pabandysiu užduoti pirmą klausimą, kuris yra surinkęs daugiausiai laikų, net 16. Ar bus pasirašytas stadiono projektas iki rinkimų? Toks klausimas yra. Čia turbūt man klausimas natūraliai, na, sakyčiau, duočiau daugiau negu 50%, kad bus pasirašytas. Ir iš tiesų tai labai priklauso ir nuo tarybos narių kitų, nuo opozicijos. Aš suprantu, kad konservatoriai deda ypatingai daug pastangų, kad nebūtų jisai pasirašytas. Artūro Zuoko vadovaujama frakcija deda mažiau pastangų, bet irgi deda pastangų, kad nebūtų pasirašytas, visą atidėkim. Bet aš manau, kad surinksim pakankamai jėgų ir tikiuosi, kad bus pasirašytas dar vasario mėnesį.
Ačiū labai. Ir dar vienas klausimas, kurios interesų grupės tikrai... Atsiprašau, nepastebėjau. Ką Remigijus minėjo, esu iš tos pusės, kuris sako, kad stadiono ne tik tai, kad jis nebus pasirašytas, jis neturi būti pasirašytas, kadangi konkursas yra visiškai neskaidrus. Panašu, kad ta pati pusė sėdėjo abiejose derybų pusėse, derintis dėl stadiono, bet to manome, kad vienas stadionas, kuris stato ar vienas meras, ar du merai pradėjo stadioną statyti savo, o žmonėms, aš manau, reikalingi 59 objektai visame Vilniuje. Aš nemanau, kad jis reikalingas. Kitas aspektas, noriu pasakyti, kad konkurso išmestas dalyvis, nes liko vienas, yra apskundęs yra ta išmetimą antrą. Dėl to ir nevyko, negalėjo įtraukti į praėjusį posėdį vakar šito klausimo. Aš manau, kad sekantis posėdis, kuris vyks po 2 savaičių, vėlgi turbūt bus skundas ir nepanašu, mano manimu, kad nepanašu, kad tas klausimas vis į priekį. Bet kiek žinau, jūs labiau esat suinteresuotas vietoj stadiono žaidimo kažkaip pramogų aikštelių daugiau sukurti, ar ne? Ne, visiškai neteisingai. Mes sakome, kad Vilniuje už tuos pinigus galima pasakyti yra 100 milijonų eurų, be abejo yra 37 milijonų eurų europinių pinigų, kurių panaudojimas, ką Artūras minėjo, baigėsi metų pabaigoje, yra labai suspausti terminai ir konkursus reikėtų organizuoti labai greitai. Tai mes sakome, kad atsirastų 8 baseinai, tokie kaip Fabijoniškių yra 3 milijonai kaina, turbūt galima būtų ir pigiau šiek tiek pastatyti, atsirastų 11 dengtų futbolo aikštynų su pripačiamu stogu, atsirastų 10 000 keturių žvaigždžių UEFA žvaigždžių tas pats stadionas, turbūt atsirastų ir maniežas 2 ar 3 ledo arenos. Tai yra visa sporto infrastruktūra reikalinga Vilniui, už tuos pinigus galima būtų pastatyti. Taip. Bet jeigu įsivaizduokit su vienu dabar stadionu, kiek problemų, kiek būtų su tais kitais? Ar ne? Ar tai nereiškia, kad mes turim 100 problemų daugiau turėsim? Bet kitas klausimas, visgi aš kaip vilnietis, man norėtųsi labiau, kad Vilniui pirmas stadionas atsirastų, negu kažkokiam kitam mieste, kur mes susipilam benzino važiuodami į Klaipėdą. Visas tvarkoja, bet aš tik tai noriu pasakyti vieną paprastą dalyką. Turbūt himnai yra giedami žmonėms, ne stadionams. Jeigu stadionas bus dar viena pramogoms ir kažkokiam koncertams, tai mes turim pilną salių. Tai turbūt pradėkime nuo vaikų, pradėkime nuo futbolo aikštynų, nuo sporto aikštynų, kad nebūtų ta infrastruktūra, kuri dabar apverktinoji būklei, kuomet dviračių rengimo centras Šeškinėje, Rusija, reiškia, neturi nuodų nupirkti žiūrkėm, nes sportuojama kartu su žiūrkėm ir laiko katinus, kad gaudytų žiūrkės, tai apie ką mes kalbam. Aš tik tai pabaigsiu, patikslinsiu atsakymą. Stadionas bus pasirašytas, bet po rinkimų. Na, yra racijos stadionė, bet vat gaila nėra futbolo komandos. Čia jau kita problema. Kaip tai nėra, Vilniaus Žalgiris. Jūs ką, už Sūduvą? Ne, baigit, jokus, tikrai. Aš ko tarp žmona suduvietė, kaip sakant, bet ne. Kaip ten bebūtų, mano darbo šią klausimus uždavinėti, ponai, malonu su jumis labai bendrauti. Tai visgi, kurios interesų grupės tikrai jūs neatstovaujate? Toks vat klausimas yra. Kas norėtų patikslinti, kas jį uždavė? Nu, tai, nu, atsakysiu gal ne visai mandagiai. Tai tikrai neatstovauja tos interesų grupės, kuri gerbimo Artūrui sumokėjo 724 tūkstančių eurų kyšį. Tikrai neatstovauju. Neatstovauja tos interesų grupės, apie kurios veiklą teko liudyti nesiniai teisme, kurie norėjo kažkodėl Basanavičių vienur ar kitur statyti. Ir ačiū Dievui, kad užteko taryboje drąsos pastatyti ten Basanavičių, kuris tai turi būti ir tokio, kur turi būti. Ir tiesą sakant, jokios kitos interesų grupės neatstovauja išskyrus vilniečių interesą. Jo, kadangi aš esu rinktas Vilniui, tai galiu pasakyti, kam tik atstovauju. Atstovauju Vilniui. Klausimas buvo, kam neatstovauju. Aš tada moderuosiu dabar. Ar mums tinka atsakymas? Ne. Tai gerai, netinka, tai reiškia, atstovauju tik tai Verkių apygardai šiai dienai, nes esu ten rinktas. O daugiau niekam. Tai atsakymas paprastas. Gerai, dėkui. Atstovauju Vilniems, visiems vilniečiams, neatstovauju tiems, kurie nemyli Vilniaus, kurie mato tik savo asmeninę naudą, kurie nesupranta, kas yra geros kaiminystės principas ir kurie mato tik tai aukštį, tūri tas, kuris pažeidžia bendro miesto panoramas, vaizdą ir įvaizdžius ir kurie siekia rezultatų mielais, šmeištu ten ir kitais ten dalykais. Tai yra tie, kurie nesąžininkai tiesiog. Logiška.
Visiems klausimas. Sakyt, prašau, kas jūsų komandoje kūruotų miesto plėtros klausimus? Aš atsakysiu tiesiai į tą klausimą. Čia mano komanda ar miesto komanda, miesto administracija, aš tikrai labai džiaugiuosi, kad pavyko į savivaldybę dirbti, prisikviesti Mindaugą Pakalnį, nes iki tol, ką mačiau, tai buvo labai liūdna, tai ypatingai liūdna, su Mindaugu pavyko daug sprendimų rasti neblogų ir su bendroju planu. Na, projektą tikrai turime gerą ir patys puikiai matot, kad daug geresnį. Aišku, čia matau ir labai gerų kvalifikuotų advokatų, kurie labai moka apskusti bendrą planą, dėl ko mes vis dar truputėlį baigiam atsakyti atsakymus, greitai atsakysim. Tikrai kviečiu visus irgi suprasti, kad visi turi savo interesų kažkokių, bet yra bendras interesas. Tai bendro plano prasme Mindaugas Pakalnis puikiai tą atstovauja, bet tai nereiškia, kad nebūtų pokyčių. Pokyčių būtų didelių ir būtų didelių ypač organizacinė prasme. Nes viena yra miesto architekto pozicija, kur yra puiki, bet kita yra organizaciniai reikalai, kur taip pagerėjame smarkiai per 2 metus, bet man procesai norisi, kad būtų kelis kartus greitesni ir sklandesni, bet kurioje stadijoje to proceso. Čia turbūt keletas aspektų, turbūt yra vienas dalykas politinė komanda. Tai politinė komanda, tai turbūt miesto plėtra būtų mano Valdas Benkunskas, vicemeras buvęs, o jeigu kalbam apie jau tą profesinį dalykų, tai aš manau, kad tikrai yra nepriimtina, kuomet miesto plėtros departamento direktorius ir miesto vyriausias architektas yra tas pats asmuo. Aš manau, kad Vilnius turėtų turėti žymiai labiau nepriklausomą vyriausio architekto instituciją, kurį mero teikimu tvirtintų taryba. Aš manau, kad po šiai vyriausias architektas miesto turėtų būti tikrai miestui pasišventęs ir visų gerbiamas žmogus. Aš manau, kad po miesto vyriausio architekto turėtų būti taryba architektų vedančių miesto architektų. Aš manau, kad po vyriausių miesto architektų turėtų būti Vilniaus planas. Aš manau, kad vyriausias miesto architektas su savo institucija, atskira institucija, kaip tokia tarnyba, turėtų būti atsakingas už bendrąjį planą, už bendro plano priežiūrą, jo keitimą, už miesto estetiką ir taip pat turėtų būti atsakingas už darbą su bendruomenėmis. Tai toks mano matymas. Iš tikrųjų, miesto plėtros departamentą reikia ženkliai stiprinti ir čia pritarčiau Dainiui, ką minėjo, atskirti tas, sakykime, funkcijas miesto vyr architekto, kuris daugiau žiūrėtų į architektūros kokybę, sprendinių kokybę, nuo to biurokratinio darbo, kurie, sakykime, turi dirbti ir vykdyti įvairiausius ten STR-ų ir kitų reikalavimus. Be abejo, inžinerinę dalį stiprinčiau, tai yra, kad Vilniaus miesto inžineriniai tinklai taip pat turėtų, aišku, atsakingą inžinierių, sakykime, vyr miesto inžinierių inžineriniams tikslams, ko šiandien yra didelė problema. Vilniaus plano jau irgi taip pat pritarčiau Dainiui, reikėtų ženkliai stiprinti projektavimo gebėjimus ir pajėgumus, nes šiandien daugelyje Vilniaus miesto projektų stringa dėl to, kad nežinau tiksliai kodėl, ar dėl vadovavimo problemų, ar dėl kažkokių kitų šiandien vyksta ženklus vėlavimas. Ir politiniam lygmenį, tai nebejotinai, gal čia ne pats svarbiausias dalykas, nes meras turi bendrauti labai daug su asociuotom struktūrom, įskaičiuojant ir šią, kuri taip pat daug naujienų arba daug idėjų ir minčių pateikia, kad tradiciškai aš turėdavau tai vadinamus darbinius pusryčius su asociuotom struktūrom, įskaitant ir su vystytojais, kur prie vieno stalo mes labai aiškiai per gerą valandą rytais išsiaiškinam, ko reikia, ko trūksta, kur yra butelio kakliukai Vilniaus miesto savivaldybės administracijoje, kad procesai judėtų greičiau. O kokybės architektūros miestui ir kontrolės ženkliai reikia daugiau, nes net kažkada vat, ne čia netoli nuo čia nueikit, pavyzdžiui, į Kareivių gatvę. Vienoje Kareivių gatvės pusėje naujas padarytas šaligatvis iš granito trinkelių, kitoje pusėje šaligatvis iš betoninių. Nu, dar nėra Vilniaus mieste buvę istorijoje, kad viena šaligatvio pusė būtų vienokia, kita kitokia. Nu, tai čia rodo, kad buvo padarytos klaidos planuojant ir prižiūrint projektą ir nevienodi reikalavimai iškelti vystytojams. Tai šiuo atveju taip nebūtų. Visiems turi būti vienodo žaidimo taisyklės. Dėkui. Toks klausimas amžinas. Iš tikrųjų, miestas stipriai plečiasi, daugybė naujų namų atsiranda, ar ne? Yra sukurtas toksai jau kraitelis būtų, kurios galima įsigyti apie 5000. O klausimas kitas. Ką su senais pastatais senose rajonuose reikėtų daryti? Juos renovuoti, griauti, apleisti, kaip filme 13 rajonas, ten gyvena kažkaip siaubūnai. Būtų labai didelis 13 rajonas, nes tai čia tiek daugiau rajonų. Šiliškės toks 13 rajonas. Tai būtų nemaža dalis Vilniaus.
Iš tikrųjų, reikia spartinti pastatų renovaciją. Šiuo metu Vilniuje vyksta apie 200 tik tai pastatų renovacija. Tenka pripažinti, kad dabartinė Vilniaus miesto savivaldybė išėjo iš proceso ir palikdama gyventojams tartis ir ruoštis visus reikalingus projektus, kad gauti tam tikrą paramą iš aplinkos ministerijos programų ir toliau turėti santykius su tais, kurie rekonstruoja, remontuoja. Bet reikia vertinti, kad daugiabučiuose namuose daug žmonių, pavyzdžiui, vyresnio amžiaus, kurie gerai lietuviškai nekalba, kurie nelabai pasitiki privačia iniciatyva ir čia savivaldybė galėtų būti tas efektyvus pagalbininkas, siekiant aktyvesniai namų gyventojų daliai, priimti reikalingus sprendimus, kad pastatai būtų greičiau renovuojami. Bet su renovacija, aš labai atsiprašau trumpai, tik tai šiandien važiuodamas per radiją girdėjau, vyko renovacija name, ar ne, darbuotojams nesumokėjo, darbuotojai į, reiškia, pripylė vandens į elektros lizdus, išdaužė stogus, renovacijos kaip nebūtų. Čia jau kraštutiniai atvejai. Bet žiūrėkim, yra daugybė Lietuvoje gerų pavyzdžių. Paimkim Ignaliną, visas miestas renovuotas. Jonava, 2/3 miesto renovuotas. Ten gyventojų nebėra, tai dėl to renovuoja. Nes nėra, nereikia pritarimų, ten remontuoja ir viskas. Klausyk, Ignalina darė kvartalinę renovaciją, turbūt yra naujas visas mechanizmas, kaip tos dalykus daryti. Man teko pačiam asmeniškai kalbėtis su Kęstučiu Navicku, buvusio aplinkos apsaugos ministru visai čia neseniai. Būtent iš Vilniaus miesto jokios iniciatyvos nebuvo. Būtent ir ta kvartalinė renovacija, kuri galėtų judėti ir žymiai didesniais tempais judėtų, jeigu būtų realiai noras ir iniciatyva iš Vilniaus. Be abejo, teisingai Artūras sako, turbūt iš miesto pusės tas mediatorius tarpininkavimo vaidmuo specialios turėtų žymiai būti žymiai aktyvesnis ir žymiai agresyvesnis. Jo, tai kalbant apie 13 rajoną, neatsitiktinai Prancūzijoje filmas buvo sukurtas, nes tai yra iš esmės apie tą patį Paryžių, apie kurio blogas tendencijas, vat, kaip tik ir minėjau, reikia išmokti pamokas iš gerų miestų ir iš blogų miestų, arba iš miestų gerų, kurie turi blogų vietų. Tai man atrodo, kad labai akivaizdu, kad yra skirtingi scenarijai. Yra pastatų ir kvartalų, kuriuos reikia renovuoti, yra pastatų ir kvartalų, kuriuos reikia griauti. Yra pastatų ir kvartalų, kuriuos reikia iš principo visai perstatyti. Tai natūralu, kad vieno kurpalio šiandien nėra ir negali būti. Jeigu kas nors sako, kad vienas, tai tiesiog elementariai arba nesusigaudo arba meluoja. Dėl to aš nekomentuosiu, aš jau kolegų čia pasakymai dažnai kažkokius dalykus teigia, jų edukaciją neužsiimsiu, tik tai pasakysiu, kad dėl renovacijos mes, aišku, turime įdomią nacionalinę politiką. Prieš 2,5 metų padalintos buvo kvotos, kiek miestuose galima namų renovuoti, spėkite, kiek Vilniui finansavimo kvota buvo. Kas skaičių pasakys? Spėkite. 24. 24, tai yra lygiai tiek pat, kiek Kretingoje. Puikus miestas Kretinga, absoliučiai skaičiais, lygiai tiek pat namų, kiek Vilniuje. Tai tiesą sakant, nors ir džiaugiuosi, kad pavyko pagerinti santykius su nacionalinėm institucijom apskritai, bet šitoje vietoje mes turėjome ir teismo procesą netgi su vyriausybė. Taip, pavyko laimėti, susidarėti, kad būtų daugiau pakelta tą normą, bet aišku, tai yra na, visiškai neadekvatų skaičiai. Ir aišku, ta nauja tvarka, kuri patvirtinta rudenį, ir ačiū tikrai aplinkos ministras buvęs padarė gerą darbą, kad visi konkuruoja su visais, o ne pagal miestus dabar, tai leidžia judėti sparčiau, jo labiau, kad atsižvelgia į mūsų siūlymus, kad namo dydis būtų kaip kriterijus. Tai yra didesnis namas, daugiau šansų turi. Vilniuje namai didesni, tai yra labai svarbu. Tai aš manau, kad taip reikia judėti, bet kitas dar dalykas, ką noriu pabrėžti, tikrai nesudievinkime namų renovacijos, tai yra sienų apdengimo kažkokiam plokštėmis. Nuo to gyvenimo kokybė pagerėja arba pasikeičia labai nedaug. Klausimas, kokį jausmą žmogus turi išėjęs pro laiptinės duris į kiemą. Ir va čia aš prisiminsiu, kaip dabar atsimenu, tą jausmą irgi man džiugu, kurį sutikau Sigito Gedos skverą atidarinėjant, nes tai yra vienas iš 20 skverų gyvenamosios rajonuose, kurį rengiam, nes mano tikslas, kad būtų 5 minučių atstumu visiems prieinami tokie skverai. Tokia jauna šeima sako, žinot, merė, sako, jau galvom, ieškosimės kokio nors ten sodos ar kur nors namelio, kad išsikelti. Nu, kaip visi, žinot, kaip čia bando. Bet pažiūrėjom, gal visai neblogai tose Justiniškėse. Tai va, tas jausmas yra toksai, kuri norėtų įkvėpti jaunom šeimom, vidutinės pajamas turinčiam šeimom, kad jos turėtų tą jausmą išėjusius į kiemą, kad žalia, gražu, vaikų žaidimo aikštelės, viską. Ir sienos čia yra svarbus dalykas, bet turbūt kokia 5-6 vietoj būtų. O dažniausiai pas mus viskas susivesdavo tik į sienas. Dėl to atsakymas, Ignalinai labai gražios sienos. Bet kas tarp sienų, kaip atrodo, nebūtinai viskas tai taip geriau. Tai čia mano akcentas į kiemus, į viešas erdvės yra daug didesnis negu į renovaciją. Nors tai yra labai svarbu ir tam dėmesys labai didelis. Bet ko gero, sutikim, daug Lietuvos miestelių viešos erdvės yra tiesiog puikias. Be abejo, žmonių trūksta. Gal ir taip. Bet yra kitas priežastis.
Norite papildyti? Aš dėl kino norėčiau papildyti. Šiaip Vilniuje buvo Černobylis filmuojamas, tai žinot, kad filmuojamas buvo Černobylis, taip. Dar kalba toliau apie Vilnių, ar ne, antrasis yra jaunas miestas po Kopenhagos tarp šiaurės šalių Europoje. Ir kokia jūsų nuomonė yra apie jaunimą aprūpinimą apskritai būstų ir kaip pritraukti ir išlaikyti jaunosius talentus neišvažiuoti iš Vilniaus miesto? Jo, aš pirmiausia pasakysiu, kad tikrai tai yra visų miestų, visų augančių miestų iššūkis ir problema. Kita vertus, tikrai noriu pasidžiaugti, kad būsto įperkamumo indeksas pas mus gerėja. Tai yra, kas kart vis reikia ir mažiau mėnesių dirbti, kad įsigytum vidutinio dydžio būstą ir tai yra labai džiugu. Ir išnuomoti būstą apskritai irgi daug lengviau negu daugelį kitų miestų. Bet apie kitą problemą aš pasakysiu. Na, vis tiek statom, daug statom ir ačiū Dievui, kad statom ir vis gražiau statom. Ačiū visiems vystytojams, bet mano tikslas yra, kad po 4 metų Vilniuje gyventų 55 000 daugiau vilniečių. 55 000. Tai yra maždaug 1/10 daugiau. Tai yra didysis resursas, tai yra migrantų grįžimas, taip pat be abejo naujų imigrantų atvažiavimas ir iš kitų miestų. Ir tai reiškia, kad būstų reikės ir tikrai, kad iššūkio nebūtų su įperkamumu, tai plėtra turi būti labai darni ir gana intensyvi. Čia turbūt kelias dalykų. Pirmiausia, kad jaunimas kurtųsi Vilniuje, reikalingos gerai apmokamos darbo vietos ir investicijos į Vilnių. Turbūt prieš 10 metų mes, tada dar Kubiliaus vyriausybė paskelbė strategiją, kad Vilnius turi tapti Baltijos šiaurės šalių paslaugų centru ir prikvietė pirmosius investuotojus, tokius kaip Barclays, Western Union ir Danske banką ir visus kitus, kurie dabar įkūrė paslaugų centrus. Tas visas, sakykime, judesys ir prasidėjo. Šiai dieną turime 85 paslaugų centrus, bet jeigu žvilgtelsime į statistiką, palyginus su Varšuva, Krokuva ar kitais Lenkų miestais, mes dar 2-3 kartus atsiliekam nuo tų miestų. Tai mano manimu, mums labai svarbu yra tęsti tą tradiciją. Turbūt šalia paslaugų centrų turėtų atsirasti ir aukštųjų technologijų laisva ekonominė zona, kurioje galėtų atsirasti aukštųjų technologijų pramonė. Turbūt reikia su universitetais turbūt ir savivaldybė ir meras turėtų turbūt aktyviau dirbti, kad būtent reikalingi specialistai būtų ruošiami, turbūt reikia kalbėti su migracijos departamentu, kad tokie dalykai, kuomet inovatyvių kompanijų, ypatingai žmonės atvykę iš rytų, yra išvaromi iš Lietuvos, neduodami leidimą ir kiti dalykai, bet darbas turbūt mero yra toksai labai proaktyvus, dirbant su valstybės institucijom, dirbant su investuotojais, brėžiant Vilniui tą tokią naują ir plačią vagą į priekį. Tai ne tik neturbūt, o tikrai. Tikrai taip, jūs teisingai labai sakot. Iš tikrųjų, manau, kad Vilnius, bendrai netgi Lietuva, neturi atsilikti nuo Europos miestų ir valstybių, kurios turi labai aiškią politiką ir kuria municipalinį fondą. Tai yra ne socialinį būstą, į kurį pretenduoja žmonės pagal tam tikrą ekonominę savo pajamas, bet ilgalaikės nuomos, kur žmogus gali pasirinkęs gyventi ir visą gyvenimą būtent nuomuojamam būste. Tai yra municipalinis fondas. Kaip žinote, Vokietijoje toks fondas sudaro beveik pusę visų gyvenamųjų butų. Būnant man dar paskutinėje kadencijoje mes parengėme pirmuosius pilotinius projektus. Numatytas sklypas yra beveik 1,5 hektaro Žirmūnuose, Žirmūnų gatvėje šalia VRM, taip vadinamų rūmų, ir ten turėtų surasti pirmieji municipalinio fondo namai, kur būtent pritaikyti ir būtų galimybė jaunimui, ir ne tik, aišku, jaunimui nuomotis ilgą laiką. Aišku, tokį būstą galėtų plėtoti ir privatus investuotojai, ir čia šiek tiek dar mūsų įstatymo leidėjai atsilieka nuo visų reikalingų įstatymų, kurie turėtų būti tam priimti, bet tai būtų prioritetas ir Vilniuje turės rasti municipalinis ilgalaikės nuomos fondas. Verslui ką tai reiškia, kad jeigu jūs pastatote tokį namą, tai jūs negalite tame name pardavinėti būtų atskirai individualiai kažkam tai. Galite parduoti tik tai visą namą kaip verslą, nuomos verslą. Atitinkamai statot kokybiškai, atitinkamai prižiūrite komunikacijas, tinklus ir eksploatacinius kaštus, taip kaip veikia šiuo atveju Vokietijoje, o konkrečiai bent jau tą modelį, kurį esu studijavęs, tai yra Berlyno miestas kaip pavyzdys. Dėkui. Dar vienas fun question. Ko norėtumėte ir galėtumėte paklausti dabar, vat, nedelsiant sutikę New Yorko merą? Koks geriausias restoranas? Vilniui toksai. Kaip tu manai, koks tau geriausias restoranas? Okei. Okay.
Nežinau, tiesą sakant, ko dabartinio New York'o merko paklausčiau, nes turėjau progos paklausti Michael Bloomberg'o nemažai klausimų, tai paklausinėjau apie tos dalykus, įskaitant ir Highway ir kitus. Tai iš tiesų turiu pripažinti, kad vienas dalykas, ko reikia pasimokyti iš Michael Bloomberg'o ir savo pasidariau išvadą turbūt kadencijos viduryje, žinokit, toksai, nu, kaip durnai taip skamba, bet man tik tai kadencijos vidury, kaip čia lietuviškai sakant, dašilo, kad reikia merui ne darbus daryti, bet rodyti, kad tie darbai vyksta. Ir tai yra beje labai svarbu, na, būtent tas nu, viešinimo akcentavimas, kvietimo, ir šitie dalykai yra labai svarbu. Tai vienas iš sėkmingiausių visų laikų merų tą ypatingai akcentavo, tai nu, tiesą sakant, man ta pamoka labai įstrigo, nors ne tik iš jo, bet tai aktualu. Tai turbūt New York'as didelė mašina, didelis miestas ir turbūt tas miesto valdymas, visas executionas yra aukščiausia lyga, tai turbūt čia turbūt reikėtų ir pasisemti patirties, kaip valdyti efektyviai, kad visi procesai būtų efektyvus, kad su mažiausiam pastangom, su mažiausio Amerikoje visą laiką stengiamasi, bet respublikonai visą laiką turi, valdžia turi būti maža, bet žiauriai efektyvi ir labai strategiška. Nu jo, taip aš irgi paklausiu, kaip neišprotėti teoriškai. O ko paklaustumėte Kauno miesto mero? Aš galėčiau paklausti ir už jį atsakyti. Pabandom. Žinote, Kaunas pasistatė Vytį, taip? Ir nemažą dalį Vyčiui saukojo privatus verslas ir gyventojai. Ir aš jau paklausčiau, tai o kiek vilniečiai paukojo Vyčiui, kuris stovi šiuo metu Kaune? Atsakymas jūs nustebintų. 80% visų surinktų pinigų paukojo Vilniaus įmonės ir Vilniaus gyventojai Vyčiui, kuris yra Kaune. Ja, dabar aš pagalvojau, kad gal visai ir būtų įdomu tai paklausti su pažadu niekam nesakyti, o tai jums tikrai patinka tas Vytis. Tai taip nu, paklausčiau, bet galbūt iš tikrųjų klausimas toks būtų, aktualus, tai na, ar tikrai Kauno meras mano, kad Kauno didysis uždavinys ir didžioji ambicija yra kažkaip parodyti, kad mes šitą Vilnių jau to pavysim. Nes man tai atrodo, kad gana keista ambicija ir tokia nelabai adekvati, nes iš tiesų miestų sinergija duoda didžiulį efektą ir tos sinergijos atsiskleidimui reikia dėti žymiai daugiau pastangų. Ja, aš sutinku, kad turbūt Vilnius neturi konkuruoti su Kaunu ir Vilnius turbūt yra regioninis centras, tačiau ir Kaune gerų dalykų yra, vienas iš tokių dalykų, aš visai tarp kitko prieš gerą savaitę su meru kalbėjom apie jo vykdomą poliklinikų viso sveikatos sektoriaus reformą. Kaip žinote, kad poliklinikos yra grinai miesto sveikatos įstaigos ir būtent Visaldas Matijošaitis pirmasis pradėjo tą reformą, sujungiant visas poliklinikas į vieną darinį, keičiant miesto vadybą, statant sveikatos vadybininkus tos reformos. Jūsų klausimas būtų, kaip tai įmanoma? Ne įmanoma. Jo klausimas labai paprastas yra, kad turbūt kiekviena reforma turbūt turi daug šalininkų ir priešininkų. Ne? Tai turbūt ir klausimas, kaip padaryti taip, kad turbūt ir medikai būtų patenkinti, ir visuomenė būtų patenkinti. Tai čia yra toks klausimas. To mes apie tai ir kalbėjomės. Aš atsakyčiau už Kauno merą. Mokėmės iš Vilniaus, nes Vilnius tą padarė 2002-aisiais. Stop. Vilniaus, aš kalbu labai paprastai, kad sujungus į vieną holdingą visas poliklinikas, pastačius normalų CEO visam sveikatos vadybininką normalų, atrinktą tarptautinių atrankos kompanijų, paskirus normalią valdybą. Mes viską žinom, nes mes juos konsultavom. Nieko nėra. Pas mus man teko pačiam kai kurias poliklinikas turbūt nuo stogo iki rūsio pereiti. Čia vis dėlto gal reikėtų tikrai patikslinti ir šioje vietoje ir Artūrui pritarti, nes tai buvo Vilniaus pavyzdžių dalinai daroma ir supraskime, kad vis dėlto Kaunas yra dvigubai mažesnis už Vilnių. Ir Kaune yra gerokai didesnė privačios medicinos dalis. Todėl Kaune visos sujungtos poliklinikos, jos yra vienos Vilniaus didelės poliklinikos dydžio. Ta reikia suvokti tiesiog. Tai nereiškia, kad nereikia toliau Vilniui judėti, galbūt ir reikia, bet apie mastą, nu, mes vis tiek turime kažkaip pasilyginti. Mastas labai paprastas. Turim 10 administracijų, buhalterinių paslaugų, teisinių paslaugų, viešųjų pirkimų ir visų kitų dalykų. Visa ta biurokratija įsikarojusi per visą miestą. Tai yra normalus vadybinės praktikos, jungia įmonės į holdingus. Tai ir čia yra normalus dalykas. Jeigu norim turėti efektyvią sistemą, jinai turi būti efektyviai valdoma.
Na ką, labai malonia karšta gaidelė pasibaigė mūsų debatą. Iš tikrųjų, vieną minutėlę. Kolegos, turim unikalią galimybę, todėl, kad, sakė, mūsų administracija paleis netrukus balsavimą. Kaip jūs manote, kas taps Vilniaus miesto meru ir arba tiesiog bandykite balsuoti, už ką jūs balsuotumėte mero rinkimuose. Nereikia niekur eiti, užtenka tiesiog atsidaryti savo mobilų telefoną, viskas labai paprasta. Jūs galite drąsiai už save balsuoti, jeigu norite, aš pasakysiu paprastai, kaip tai padaryti, sli.do ir prisijungimas tiesiog korio 2019. Na ką, turim dar 30 sekundžių. Kiek čia? Ai, ne. Na, duokim dar kelis balsus. 30-40 žmonių prabalsavo. Tuo aš apžvelgsiu greitai rezultatus. Galima aš klausimą užduosiu? Prašau. Publikai dar. Kaip? Publikai klausimą. Prašau. Aš noriu paklausti, vat, daugelis iš jūsų nesinaudojot viešojo transporto, kai buvo atsakėt. Noriu paklausti, kas iš jūsų nesinaudojot viešojo transporto dėl to, kad jisai per brangus? Nematau ne vienos rankos. O kas iš jūsų nesinaudojat viešojo transporto dėl to, kad jisai nėra pakankamai patogus ir laiku netvažiuoja? Na, ne visi, bet nemažai rankų. Tikrai ačiū. Na ką, 61 žmogus prabalsavo ir ačiū jums labai už tai. Leiskite apžvelgti trumpai rezultatus, ponios ir ponai. Dainius Kreivys 11%, Arūnas Zuokas 32% ir Remigijus Šimašius 50%, pasikeitė 5%. Ačiū jums dėkingas. Ačiū tiem, kas klausė, ačiū gerbimiem kandidatam, jūsų aplodismentai, negailėkim, padovanokim geros energijos. Ačiū jums, ponai, labai užskirti laiką, leiskite, tikiuosi, laikas neprailgo. Be proto malonu, ačiū jums labai. Nu ką, o dabar belieka.